Šūdas, ta kalė bloga. O tai, kaip einasi, kaip einasi? Sveikas, įdžiau, įsijung televizorių greitai. Klausykit, bičiuliai. Kaip ir sakiau, dabar jokių šuduliavimo gatvėse. Pagaliau, klausykit tai, mes sujungsime savo visą šeimą, nes jau bolas į mus pumpuoja, kurį laiką ilgai, tai visa trunka. Ar mes galim susivienyti? Taigi visa šeima sueina į Felasas motelį. Ką aš sakau, laikas viskam tai pribaigti oficialiai. Išvalykime šūdus iš savo stryto. Aš visada balsuoju už tai. Tai gerai. Ei, viskas yra geris. Jeigu Svitas mano, kad tai išlaikys, aš su juo. Nagi, varom namiškį. Padarom tai? Jie darom. Jau, aloha, sakau, su jumis sveikinuosi šiandien, čia yra GTA San Andreas ir mes šiandieną turim kažkokią super duper misiją, kuri leis mums kovoti prieš bolosus, kaip supratau. Jo, tai. Bet bandysime išvalyti dar daugiau bolosų iš viso šito savo rajono. Okei, tai. Jo. Manau, čia reikės kažkur toli varyti. Prie to motelio, tas motelis, man atrodo, randasi kažkur prie kiekšino. Na, ne kiekšino, bet ten stiptizo klubo, kur yra, man atrodo, kažkas tokio maždaug. Mentį mes važiuojame į tą vietą. Vat. Pala, ne, čia dar biškit toliau. Jo, kažkur mes mintos vietos varom, tai jo, gal kaip kas žino tą vietą, gal kaip kas ne, bet man atrodo, kad į tą... Nors ne. Ne visai. Linktos pasis, bet ne visiškai. Okei, mes čia turime turėti. Gerai, vaikinai, jeigu norit, kad viskas būtų padaryta, jums reikės likti čia naisį. Bet ir visą liksim čia. Gerai, namiški. Aš varau ten naisį su tais berniukais. Man visą tai patinka. Tai visas family. Tai turėtų priklausyti Grill Street'ui. Nusiramink. Jie stiprūs, mes stiprūs. Kaip tu smaukė? Žodžiu kažkokį sprogimą, bet aš gerai. Tai Los Santos policijos departamentas, visi likite savo vietose. O, šūdas. Visus unijos, pašėlkime. Žmogau, kas sugalvoji? Karlai, lipk į mašinams, lėksim iš čia mažiau. Aš nepaliksiu savo brolį čia, aš ne Basteris. Žmogau, tegul motherfuckeris pasisaugoja. Dabar vyksta tikras susirėmimas su lentais. Okei. Okei, kol kas čia viskas aimasi. Bam, štai šitai. Gerai, į mašiną nelabai išeina. Štai šitai. Taip. Ir tau. Ir tau viskas? Ar dar kažkur? Ai, dar čia nais vienas yra. Ir jo, patys šitie homiai taipogi juos taško, tik žinodami, kad reikia juos taškyti. Gerai, lėkime į midų. Šūdas. Šūdas čia jų irgi yra. Bet čia yra šitas dalykas. Mūsų laifos, ane? Tarkim. Gerai, čia mums šitas dalykas atgeneruos laifas iš tiesų, kurių mums žiauriai reikia, nes... Shit, damn. Aš be laifų čia nežinau, ar aš toli pabėgsiu. O čia dar policijos visur bus, ane? Jo. Aišku, policija. Bam. Shotgun skillai. Man tik tiesiog tik tais keliasi. Mes iš lieto, bam, ta prasme, kaip jisai manęs nepamatė. Tas policininkas prie pat šaudėsi, o šitas maždaug pokui toks. What the fuck? Kas čia su šitais blogai? Štai taip, štai taip. Štai, gerai, nežinau, mes bėgame atgal atsigersim, nes... Shit, aš nelabai noriu rizikuot kol kas, kol dar čia ilgas kelias tikriausiai bus iki savo broliuko. Svituko ir jo, teks dvidui atsigerti skardinės už pusę gyvybių maždaug. Gerai, su benzo pjūklu mes tikrai čia nieko nepavaidinsime. Galime su pistulka, galim. Shotguną pataupysim, čia yra gal kažkas vertingo, ne, čia visiškai nieko nėra. Okei, varom ten, kur vyksta veiksmas. O, čia ji. Gerai, jie bando, gerai, ne čia. Headshot. Čia su jais kaip jis... Oh, šūdas. Oh, šūdas. Ne, aš taip negaliu.
Hebra, man reikėtų gyvybių, bet... Okei. Okei, aš kažkaip pabandysiu sugudrauti, galbūt taip, va. Po vieną atsikratysiu, taip po trupučio. Gerai, aš galiu pataikyti jį. Miri. Ir štipogi šitas. Ai, čia jie dviesi netgi. Jie būdų nudviesi? Gerai. Aš toliau bėgu gyvybių, nes čia žiauriai šūdinai chujovai sekasi man kol kas viskas. Šit. Nežinau, kaip man čia tai bus. Ar... Man iš viso reikėjo, ta prasme, armorą nusipirkti netgi prie šitą misiją vykdant, bet aš nesitikėjau, kad bus tokia intensive misija, kaip dabar. Na, anyway. Gerai. Atsigėrime ir toliau lėksti. Blemba, dar reikia, kad pilnas gyvybės būtų, nes kartais mažai gyvybų netgi pritrūksta iki tos vadinamos pergalės. Tai jo, būna visokių prikolų, pasitaiko. Gerai, mes pasiimsime shotguną, nes su juo kažkaip didžiausiai, nu, ta prasme, daugiausiai žalos padarom. Gerai, bičiuli, ką man reikia dabar daryti? Bičiuli? Ai, tu negali, ta prasme, ką aš norėjau padaryti, aš norėjau jį pasimti, kad jis sektų mane, bet aš šitą negaliu padaryti. Na, tiesiog, anyway, tai būtų kažkokia kaip ir apsauga man, mini, kuri ilgai nebūtų guvus, bet na, vis dėl to kažkaip pagelbėtų, bet nukreipė policijos. Oh, shit! Čia ateina. Gerai, aš už šitą pasislėpęs jaučiuosi šiek tiek ramiau. Bent jau jį manęs netaip hitina. Gerai. Avinė, tu mirėjai. O šūdas. Gerai, vieno nėra. Kita nėra. Dar čia kažkur kažkas yra. Čia viršui dar yra. O, čia yra money. Gerai, kur yra jisai? Nice, dvėsktų. Kas yra? Shotgun skill, gangster level. Ai, savo čia, ta prasme, mes gangster level tampam nuo šito shotgun skillų. O mes ir norim tokį būt. Mirtų stipena. Tai ir tau. Kas čia dar per? Štai tau irgi. Gerai, aš tikiuosi, ten yra svytas. Svytai čia... Ką tu čia dar veiki? Svytai čia tu? Taip, kur užstrigai, kur smaukas ir raideris. Jie pabėgo. Na, dingstam iš čia. Tai Los Santos policijos departamentas. Likite savo vietose. CJ'ų kopterį reikia nudėti. Hitink jį. Oi, du savo, mes dabar jis reiktas pranišaudysime. Okei. Okei, štai šitaip, kiek ten tų policininkų, ten buvo gal kokį 4, ne, ant šito helikopterio. Shotgun skillai tik tais keliasi, na, jis man viskas patinka kol kas. Lemba, net nesimato nieko. Štai šitaip. Gerai. Shotgun skillai upgrade'inasi, nežinau, jie daugiau damage'o dabar padaro, jeigu aš būnu su shotgun'u, gal tiksliai nežinau. Bet anyway, gerai, mes varykime. Ai, mes savo šitą misiją tokia patrakiliška, galiu pasakyti. Gerai, dar bolas, tai čia gali būti šitai teritorijai, tai šūdas, jeigu mes jūs sutiksime, tada tikrai mums bus riesta. O šūdas, kas dabar? Tai smaukas ir raideris! Lipkit! Taikykis į bakus! Ei, aš jūsų lėtinsiu. Aš turiu kei. Na gerai, taigi. Šaudysime mes šitus policininkus toliau. Eik tu savo. Ir ta prasme, jie dabar varo per visą miestą. Mes turim iki savęs nusigaut. O policija mus toliau kala. Gerai, mūsų karą. Mašinai, kitaip sakant. Jei gyvybės irgi mažėja. Čia šūdas. Gerai, susprogo, tai mašinai sutrukdė šitai parai. Čia bako net nesimato pas jūs. Okei, neišės iš karto į baką. Bet mes galime šitaip, ane? Oh shit, mūsų biški gyvybė. Dar čia, kiek čia jų yra? What the fuck? Kas čia smaukas vairuoja, ne? Smaukai galiu pasakyti, geriau vairuoja už mane. Bet kiek čia tų mentų? Eik tu ši.
Eik tu ši. Beprotybė kažkokia. Geras pirgytis. Varo. Okei. Taigi dar daugiau farų, dabar dar ir šiti. Lopai, emocijai. What the fuck, kas čia per manevrai to? Ir jis atsistojo! Kas čia da? What the? Oi, tiesiog, keičia tų blemba. Šūdas! Reikia kažkaip ištrūkti jų. Gerai, čia vienas sprogo, čia kitas sprogo, dar šitą reikia. Okei, ir šitą tu nebus. Bam! Švaru, kol kas. Gerai, kitas atv... Au, dar šitas šūdžius. Gerai, jis ten vos laikosi. Ką tik mentas pervažiavo mentą. Eina, mūsų mašinai kiek mažai gyvybių. Au, šūdas, au, šūdas. Nežinau, gal ištversime mes kažkai. Nes kol kas tai čia šūdinai sekasi. Šūdas, amunicijos tiksliau nėra. Shit, varom tada per čia, ne? Aina sau. Eina sau. Eina sau, tas helikopteris ką daro. O šūdas. Ta mentas sudraži. O šūdas, dengstam. Šūdas, tai bus prakeikta istorija, kaip mes bėgome nuo kulkų. Žmogau, tai buvo rimtas šūdas. Velniop tai, neždinamės iš čia. Raideris teisus, susiskirstam, susitiksim vėliau.